Taip, šis kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius nuo mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustamus į skalbinius ir dar neduok dėvė matuotis ant pačių savęs, o paskui dar ir garsiai reikalų komentaras, kad oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgriežti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms, individams, gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Juk ne šiaip savo praeito vaizdainiuko pavadinimas ir buvo. Titulai ir statusai. Kaip ir trečioji dalis, to vaizdainiuko apie tą dokumentą surašyta vyrui nuo savo vardu Dainis gaunasi. Nu nieko, pratęsiu, nes manau, kad tai daugelį būtų svarbu žinot, apie ką iš viso tema, apie ką esmė. Tai jeigu mano kanale susirastumėt stebėtojo Mariaus, vaizdainiukus su stebėtojo Mariam, su jo skelbiamą informaciją ir žiniomis, ir šiaip internete pamašyti, nu, panaršytumėt Agavorką pa Froido, pamatytumėt, kad iš tos Romos teisės, taip vadinamas, nu, jinai iš viso susijusi su visom sistemom. Iš tos Romos teisės galime išpešti, jau daug kartų kartuojau, tokia sąvoka lotyniška, capitis diminutium. Ir yra, nu kiek aš žinau, kiek Marius man pasakojo, kiek domiesi, trys lygiai. Tas capitis diminutio minima, diminutio medija, diminutio maxima. Tai vat, kai jau sistema kreipiasi į tikrai žmogą, nu, Marius į tą dieviškai žmogų, taip kaip tas žmogus nurodo, nu, per raštus, nes sistema tik tai per popierius, per raštus gali bendrauti, sakykime, su vyrais, su moterimis, su tikrais žmonėmis, kai kreipiasi jau taip, kaip nurodo, vat, vyras ir moteris. Tai čia yra aukščiau už tos tris mano paminėtus capitis diminutio statusus, nes tai yra jau titulas. Ir aukščiau už tą titulą, nu nežinau, galite vardinti, kaip norite, sako, daug žodžių tas sutvėrėjas, kūrėjas, universumas, dievas galbūt, kai kas vadinat, turi. Bet vyras ir moteris šitoj matricoj, ant šitos žemės, nu kaip ir gaunasi aukščiausias statusas. Nežinau, jeigu kas galit, užginčykit. Aš ten į parapsichologiją ir paranormalius kokius nors reiškinius nebrendu, nesakau, ten ko nesuprantu, nebrendu. O visi kiti tie, vat, ten, net pasivadindami žmogumi, jau nekalbant apie tai, kad ten koks nors ten pilietis ar asmuo. Čia jau statusai, nors asmuo tai iš viso tas vat capitis diminutio maxima, kuris be teisės ir nu, protiškai neveiksnus dargas ten. Nu, Marius jums išvardintų visą eilę tų savybių. Kas tai per statusas toks, tai aš sakyčiau, netgi ne statusas, nes koks vergo statusas gali būti, jis visai be statuso, jisai daiktas yra. Ir tie, kas nesuvokėt, kad su jumis elgiasi kaip su daiktais, kaip su vergais, nes jūs patys leidžiate, nu, rusiškai sakant, pazvaliajate, nu, leidžiate tiesiog elgtis sistemai ir jos raikteliams su jumis, kaip su daiktais, su vergais, ir priežastis ir yra jumise, jūsų nežinojame, jūsų neveiksnume ir neveiklume, rankų numojime, nebiliame sutikime su viskuo, ką su jumis daro, ką jums siūlo, kaip su jumis eksperimentuoja. Tai va ta, ką aš dariau, pagrindė raštu ten, rašinėdamas visokius raštus kreipimusis. Suprantu, kad ne kiekvienam įkandama ir ne kiekvienam įkandama netgi taisyklingai, lietuviškai, gramatiškai, stilistiškai rašyti, sudėlioti kablelius ir kitus skyrybo ženklus, nosines bei brūkšnelius, taip kad dokumentas būtų ne tik atiskaitomas, bet ir suprantamas tiems, kas jį skaitys. Vienintelis patarimas – domėkitės, nes žinios ir yra jėga. Skaitykit, daug skaitykit, bent jau aprašus pavaizdainiais paskaitykit, knygas seną skaitykit. Aš nebūtinai teigiu, kad ten tiesa, bet jums padės, vat knygų skaitimas padės jums raiškiau reikšti savo mintis taip, kad kiti jie suprastų. Tai vat, viskas, ką jums norėjo pasakyti vyras mūsų vardu Dainis.
То есть либо по закону, либо по совести, либо по понятиям можно было договориться, смотря какая категория. Сейчас ни закона, ни совести, ни понятий.